Labas vakaras, mėly krepšinių istorijai, sveiki visi sporto fanai, sveiki atvykę į Vilniaus Žyp Areną į transliaciją, kurią jums pristato Citadelė bankas. Ir tai gali būti paskutinė šio sezono BetSafe LKL tiesioginė transliacija beigi rungtynės. Skubotas, sakyčiau, Arno Butkevičiaus sprendimas, bet Giedraitis praranda kamuolį. Normantas nieko nelaukės, iš toli, tai žinos tritaškis. Butkevičius prieš Radiševičių, iki galo, kažkai. Ir 9-2, vienas Daškana, kas mato, jums tai irgi puikiai supranta. Nėra niekam dėl ko taupyti su Radiševičius ir Gagičius. Idealiai sužaidžia. Pikiampopas. Tai tos metimas iš toli, kaip Gedimino Oreliko trūksta. Dabar jau Džervis įsigyti su Radiševičiumi. Girdžiūnas šeria per Berzinį. 3 taškai. Puikiai rungtynės pradėjo Rytas, bet vėliau jau situacija valdo Lietkabelis. 3 taškai. Vytenis Lipkevičius. Dėl šitai serijoje, bet jis svarbiausia puolime nieko neduodama. Jeigu jis duos puolime, situacija gali pakrypti visai kitą pusę. Pataiko Lipkevičius. Oi, kaip Orelikas. Girdžiūnas užkliūdė Gagičių. Koks perdavimas. Jarvis Williamsas. Nemažai tų asistų, pradėsiu minti, nemažai tų asistų. O mes kalbam apie tai, kiek mes atveju viskas gali baigtis. Labai greitai, Gabrielis Maldūnas. Elžiūnas Kylikė. Kristupas Žemaitis. Kaip Kariniauskas iš testomis kojomis. Na, o puolime trūkė. Oi, čia Lipkevičius pameta iš akirį. Pats Orelikas, manau, galėjo atakuoti. Radiševičius, kur taškai kyla. Relika, 3 taškai. Įveikta, Markiai. Improvizacija įvyko. Lipkevičius, daug energijos puolime. Maldūno kablys yra. Vėl Lietkabelis užšaldo, bet atkovoti kamuoliai puolime. Darbas gynyboje. Štai tokie perdavimai, kurie baigėsi Luko Uliasko dėjimais. Rytas atsilieka. Treneris Benas bando kažkaip užvesti. Kiek tokių kamuolių šiandien ima jis ir tai gali virsti 3 taškais. Virsta ir vėl Jarvis Williamsas yra tikras. Radiševičius, Maldūnas prieš Radzevičių. Lietkabeliu reikia taškų, yra. Matome Maldūną. Skuba į priekį Normantas. Pasitikti jį bando Radiševičius. Ta pastebėjo, Normantas ir sustojo. Nesirėkė į varžovą, atlieka perdavimą nuo taškus. Oi, kaip klysta Lietkabelis. Tiesiog kamuolį nesutiko Orelikas ir kaip brangiai ši klaida gali netyčia pramesti. Tai ir daro Žemaitis, kova dėl kamuolio. Orelikas, tai yra šansas, metimas iš 3 taškų zonos. Nėra ir Vilniaus ryto komanda po 12 metų pertraukos laimi Lietuvos krepšinio lygos čempionatą. Ir visas Vilniaus paukulys, visa arena ant kojų, juodai, raudonai, baltiems atėjo laikas būti pirmiems.